Jeigu žmogus jaučiasi nelaimingas, namuose pačioje matomiausioje vietoje jis turi pasidėti juodą knygą, kurioje užrašytų visas savo praleistas galimybes. Gyvenimas yra arba labai didelis nuotykis, arba nesibaigiantis vargas. Come on, ar dar kyla klausimų, ką pasirinkti? Pasaulyje neegzistuoja toks dalykas kaip saugumas. Tai tik iliuzija. Bet kam vieną dieną gali smarkiai nepasisekti? Todėl bijoti rizikuoti nėra saugiau, nei leistis į avantiūras. Šokiai ant ledo. Wow, tai taip gražu, sportiška, seksualu. Ir aš tai padarysiu. Tai bus dar viena mano pergalė. Atėjau, pamačiau, nugalėjau. Trys paprasti žodžiai. Ar jie tinka ir jums? Jei galite pasakyti, karvė ant ledo, tai pats esi bailys, pats savo negražus, nelaimingas ir nemyli nei kitų, nei savęs. Ašgi nepasakiau dar savo vyrui. Aš irgi. Aistra nugalėti. Naujas LNK sezonas prasidėjo. Didžioji sezono naujiena – šokiai ant ledo.